Šiemet pirmą kartą priėmimas į Uostamiesčio ugdymo įstaigas buvo vykdomas elektroniniu būdu. Pasibaigus pirmajam pagrindinio priėmimo etapui buvo sulaukta apie 6500 prašymų. Gavo kai kurie tėvai pranešimus tiesiai iš mokyklų, tradiciškai, nelaukiant, kol sistema bus paleista, kad priimta. Ir vėliau mato, kad sistema rodo, kad prašymas atmestas, nepatvirtinta. Kita tokia problema, kad yra nepakankamai vietų šiaurinėje miesto dalyje, tai Verdenės mokykla labai greitai užsipildė pagal teritoriją ir Tauralaukio mokykla pagal teritoriją. Pasibaigus automatiniam eilių generavimui, po pirmo etapo nustatyta, kad į atskirų mokyklų bendrasias klases nepateko jų priskirtose teritorijose gyvenantys mokiniai. Tačiau pateko ne teritoriniai ir Klaipėdos rajone gyvenantys asmenys. Pasitaikę netikslumai bus ištaisyti antro etapo metu, kuris prasidės nuo gegužės 20 dienos. Todėl dabar yra peržiūrima kiekvienos mokyklos situacija, yra peržiūrimi kiekvieni prašymai, ar iš tiesų nepateko, ar tiesiog nenori pagal mikrorajoną į šitą vieną ar kitą mokyklą. Nukeliame antrą etapą, jis vyks nuo 20 dienos. Ir todėl, kad reikalinga laiko viską patikrinti, reaguoti į tėvų skambučius, pranešimus, mokyklose esamą situaciją ir būtent pasižiūrėti ir garantuoti, kad teritoriniai vaikai, ten kur tikrai yra vietų, o jas užėmė ne teritoriniai vaikai ir Klaipėdos rajono, jie patektų kuo arčiau namų. Mokymosi sutartys šiuo metu pasirašinėjamos tik su mokiniais priimtais pagal gyvenamąją teritoriją. Apie priėmimą į ugdymo įstaigą tėveliai bus informuojami individualiai arba galės pasitikrinti patys sistemoje.